Andrijus Golota buvo pavojingiausias bokso psichopatas. Beveik 2 metrų ūgio lenkų milžinas, kuris kiekvieną kovą pavertė nusikaltimo vieta. Žemės smūgiai, kandžiojimai, smūgiai galva – viskas buvo leidžiama. Ir jis turėjo įžūlumo tyčiotis iš Mike'o Tysono spaudos konferencijoje. Didžiulė klaida. Super lėtas pakartojimas iš kitos pusės. Andrijus Golota nebuvo blogas boksininkas. Jis buvo puikus boksininkas su viduje tūnančiu demonu, kurio negalėjo suvaldyti. Lenkų milžinas atėjo į boksą su bauginančia išvaizda ir jėga, kuri kėlė kančias geriausiems pasaulio sunkiasvoriams. Jo dydis, jo jėga, jo smūgis iš priekio. Viskas rodė, kad šis vyras buvo pasmerktas tapti pasaulio čempionu. Ir Andrijus. Bet buvo viena problema. Ringui viduje Golota pamirždavo taisyklės. Ne todėl, kad jų nežinotų, o todėl, kad jam tiesiog nerūpėjo. Žemės smūgiai, kandžiojimai, smūgiai galva. Lenkas juos naudojo visiškai natūraliai, tarsi nematytų tame nieko blogo. O jo beprotybės viršūnė buvo 2 kovos prieš Ridiką Bau. Pirmoje kovoje Golota dominavo 7 raundus. Pergalė jam buvo beveik garantuota. Ir tada jis nusprendė užbaigti vakarą, žaisdamas boulingą su Bau dalimis tarp kojų. Jis buvo diskvalifikuotas ir sukėlė riaušes ringe. Revanšinėje kovoje po 6 mėnesių jis padarė lygiai tą patį. O po interviu jis nusijuokė. Šios 2 kovos privertė Ridiką Bau pasitraukti iš bokso 8 metams, o Ridikas Bau buvo artimas Mike'o Tysono draugas. Kai kova buvo patvirtinta, Golota atėjo į spaudos konferenciją kupinas pasitikėjimo savimi. Jis tyčiojosi iš Tysono. Jį pavadino praeities legenda. Jis pasakė, kad atėjo laikas sugriauti tą legendą. Tysonas viską girdėjo iš savo kampo, neprataręs nė žodžio. Tačiau po spaudos konferencijos jis labai aiškiai pasakė, ką galvoja. Jis pasakė, kad jei Golota bandys jį dar kartą įbauginti, jis paleis jam kulką į kaukolę. Ir kad tai buvo jo paskutinė kova. Kad po tos nakties jis pasitrauks. Viso gero. Tačiau prieš pasitraukdamas jis turėjo atgauti skolą. Dėl savo draugo, Ridiko Bau. 2000 metų spalio 20 diena. Auburno Hilsai, Mičiganas. Žiūrovai atvyko įsitikinę, kad čia vyks karas tarp 2 beprotiškiausių kovotojų auksinėje bokso eroje. Nuo pirmojo gongo Golota darė tai, ką visada daro. Nešvarūs smūgiai. Nuo pirmųjų sekundžių bandė sužeisti Tysoną.
nebuvo kvailas. Tysonas nesiruošė taikstyti su tomis taktikomis. O per paskutinės pirmojo raundo akimirkas jis smogė žiaurų dešinį smūgį, kuris parbloškė milžinišką lenką ant grindų. Volot atsistojo, bet jo akyse kažkas buvo pasikeitę. Jis netgi sakė savo kampui, kad sustabdytų kovą. Antrajame raunde Tysonas toliau spaudė. Jis toliau medžiojo. Jis toliau priminė lenkui, kad šis yra neteisingame ringe su neteisingu žmogumi. Tada įvyko tai, ko niekas nesitikėjo. Volota nuėjo į savo kampą ir nebenorėjo grįžti į ringą. Vyras, kuris buvo įbauginęs visą sunkiasvorių divizioną. Tas, kuris buvo pasiuntęs Ridiką Bau į ligoninę. Tas, kuris atėjo į spaudos konferenciją tyčiodamasis iš geležinio maiko. Jis atsisėdo į savo kampą ir atsisakė tęsti. Publika įsiuto iš pykčio. Į ringą buvo mėtomi daiktai. Komentatoriai negalėjo patikėti tuo, ką matė. Volota bandė pasiaiškinti po kovos. Jis sakė, kad teisėjas blogai atliko savo darbą, kad nokdaunas buvo tiesiog paslydimas, kad tai tiesiog nebuvo jo diena.
Tačiau vėlesnis medicininis patikrinimas atskleidė, kad Tysono smūgis jam sukėlė rimtų galvos sužalojimų. Galbūt sprendimas bėgti tą naktį išgelbėjo jam gyvybę. O galbūt jis tiesiog rado tobulą pasiteisinimą žurnalistams. Tysonas ištesėjo savo pažadą. Jis nugalėjo žmogų, kuris buvo sugriovęs jo draugo karjerą. O Golota pateko į istoriją ne kaip čempionas, kuriuo galėjo tapti, o kaip didžiausias bailys auksinėje bokso eroje.